Pareigūnai aiškinasi rasto galbūt dviem žmogžudystėmis įtariamo Drąsiaus Kedžio mirties aplinkybės. Šiandien šukavo Kauno Marių apylinkės, apie tai kalbame su mūsų žurnaliste Jūrate Anilionyte. Labas vakaras, Jūrate, gal jau yra ekspertų išvados Kedžio taikūnas ar ne? Labas vakaras. Na, mūsų žiniomis tyrimas yra baigtas, tačiau ekspertai savo išvadų kol kas neskelbia. Kalbėjau šiandien su Kauno apygardos vyriausiai prokuroru Kęstučiu Betingiu. Jisai sakė, kad tyrimas vyksta itin kruopščiai, dirba geriausi specialistai, pasitelkta yra moderniausia technika ir visas procesas, visas tyrimas buvo filmuojamas. Na, taip pat yra tyriamas ir šalia kūno rastas pistoletas Baikal su dėtuve ir devyniais šoviniais. Kam priklausė šitas ginklas, turbūt irgi paaiškės netrukus. Na, pavakarė Vilniuje generalinėje prokuratūroje vyko spaudos konferencija. Pasižiūrėkime, ką sakė laikinasis generalinis prokuroras Raimondas Petrauskas. Kaip žmogus galiu sakyti, kad aš manau, kad tai yra Drąsius Kedys. Kaip pareigūnas, kol nesu 100% įsitikinęs, nenorėčiau to vertinti. Tačiau artimieji atpažino šį asmenį ir pažino, kad tai būtent yra Drąsius Kedys. Ekspertai iš pradžių pasakė, išorinių smurto požymių nepastebėt. Aš nesakau, kad jų nėra. Dėl to buvo nuodugniai atliekamas tyrimas. Tyrimo metu buvo filmuojama, dalyvavo prokuroras. Jūrate, šiandien tu buvai iš Lienavos kaime, kuriame ir rastas kūnas. Ką sako tą kūną matę gyventojai? Na, dar norėčiau pridurti, kad šiandien Kauno prokurorai patvirtino, kad kūną, kaip Drąsiaus Kedžio, kad tai gali būti Drąsiaus Kedžio kūnas, patvirtino ir buvusi jos sugyventinė Laima Stankūnaitė atpažinimą atvežta į Vilnių. Na, šiandien gerą pusdienį praleidom Šlienavos kaime, kalbėjome su nemažai žmonių, daugelis sako, na, nei karto nematė bent jau panašaus į Kedį vyriškio ir kalbėjau su vienu žmogumis, jis nenorėjo kalbėti kameras, jis sakė, tačiau jis sakė, su draugais buvo nuėjęs tą šeštadienio rytą, kai tik tai paaiškėjo, kad yra rastas kūnas ir jisai dievagojasi, kad iš tikrųjų, na, sprendžiant pagal visą veidą, tie ilgi juodi plaukai, jisai sako, tai tikrai negalėjo būti Drąsius Kedys. Kauno apygardos vyriausias prokuroras sako, kad kažkurį laiką, na, tiesiog buvęs tas kūnas prie vandens, jisai tiesiog galėjo deformuotis. Jo net pažino, kad tai gali būti Drąsius Kedys, net pažino ir kūną apžiūrėjo policijos pareigūnai. Pasižiūrėkime Kęstučio Betingio interviu. Tenka pripažinti iš tikrųjų, kad pareigūnai, kurie buvo įvykio vietoje šeštadienį, jie tikrai net pažino, kad tai yra iškomasis Kedys. Jiem tokių įtarimų gal ir kilo, bet išorė pakeista. Jūrate, šiandien tu taip pat kalbėjai ir su Kedžio artimaisiais. Ką jie sako? Na taip, šiandien Drąsiaus Kedžio artimieji atvažiavo į tą vietą, kur galimai rastas Drąsio Kedžio kūnas. Ir buvo ir tatos, ir tėvai. Na, jie sako, jie yra, jeigu ne 100, tai 1000% įsitikinę, kad tai yra būtent Drąsius Kedys. Sako, na, ekspertai labai abejojo, kad, sako, ekspertai negalėjo patikėti, kad jie atpažino tą kūną Kauno morgė. Bet artimieji, na, jie kaltina, jų nuomonė iš tikrųjų, kad vyras buvo nužudytas ir po to tik tai, po kurio laiko išmestas prie Kauno Marių. Na, spėlionių iš jų pusės yra įvairių. Tuo metu Drąsiaus Kedžio draugas Albertas Žilius, bent jau kaip sakė Kauno apygardos vyriausiasis prokuroras Kęstutis Betingis, rytoj bus atvestas į teismą, jis yra šiuo metu sulaikytas, rytoj matyt teismas leis jį suimti ir jam bus pareikšti įtarimai bendrininkavus, nužudant teisėja Joną Furmanavičių ir Kedžio sugyventinės seserį Violetą Narušėvičienę spalio 5 dieną Kaune. Taip pat prokurorai šiandien patvirtino, kad įtarimai bus pareikšti ir dar vienam žmogui, tačiau jo tapatybės jie neatskleidė. Ir kaip sakė Kauno apygardos vyriausiasis prokuroras, šiuo metu ypač intensyviai yra tyriama, jeigu tai buvo iš tikrųjų Drąsiaus Kedžio kūnas, kas jam padėjo, kas aprūpindavo maisto produktais, kas jam suteikė prieglobstį. Irma. Kągi, ačiū. Tai buvo Jūratė Anilionytė, tiesiogiai iš Kauno. Reportažo lauksime, žinoma, panoramai 8:30.